prieš 20 ir daugiau gal metų, nors laikas greitai eina, bet vis tiek prisimeni tos įvykius, tai tie įvykiai kiekvienam aišku neišblės niekada. Nes be galo buvo audringas gyvenimas toksai, jis prasidėjo jau 87-ais, 6-ais metais. Prisimenu, 87-ais metais teko filmuoti, Vilniuje vyko Gaudiamos studentų šventė Baltijos šalių. Tai tada Žalgirio stadione pirmą sykį išdryso pakelti visų respublikų trispalvės. Ir buvo labai įdomus kadrai, kai buvo plakatai visur su užrašyta VLKS, reiškia, komjaunimas te gyvuojate ir taip toliau. O čia su trispalvėm ir policija žiopsojo, tai yra milicija tais laikais, žiopsojo, nieko nesuprato, negalėjo nieko paaiškinti ir nieko net nepadarė. Tas persikėlė paskiau į Vingio parką. Vingio parke jau ten apsauga buvo rimtesnė, didesnė, bet vis tiek trispalvės tai vienur tai kitur pasirodydavo ir teko nufilmuoti. Paskiau Šiauliuose čia įvykių labai daug visokių buvo. Ir eitynės, ir mitingai, ir protesto akcijos, studentai ėjo Kulpės upe ir tai visus tuos reikėjo fiksuoti, aišku. Na ir pagrindinis Baltijos kelias, kai buvo, mes prisimenu tą dieną važiavome su universiteto paziku tokiu. Tuo metu buvo studentų būriai iš Čekoslovakijos ir iš Lenkijos berods. Tai prigriebėm iš jų, nors čekai labai bijojo kažkodėl tai važiuoti į tą, bet sako, važiuojam, čia nieko nebus, čia viskas gerai. Ir važiavom su tuo autobusėliu ir vos spėjom, tai aš filmavau tos įvykius. Ir kaip po viso Baltijos kelio, po tokio įspūdingo renginio, paskiau pakalbinome čekų studentės, Lenkus, tai jie tikrai buvo nepaprastai, sako, pas mus niekada taip neįvyktų ir negalvojom, kad taip gali įvykti kada nors. Va, tai ir paskiau surinkta ta medžiaga, galvojom, kaip padaryti kažką tai tokio įsimintino apie tos renginius ir su broliu ir su kitais draugais pasikalbėjome. Čia buvo Juozas Obaliauskas, publicistas, dirbo laikraštyje, su juo peršnekėjom. Na ir sugalvojom sudėti ir filmą ir padaryti tokį Kelyje į laisvę filmą. Что эти процессы пытаются недобросовестно использовать различные националистические, экстремистские группировки. Участники заседания с возмущением относятся к нагнетанию напряженности, запугиванию и обману, дискредитации всех несогласных с агрессивной сепаратистской линией. Tūkstantis 1989 rugpjūčio 23-ąją sukako 50 metų nuo tos dienos, kai buvo pasirašytas dviejų mūsų amžiaus galvažudžių Stalino ir Hitlerio sandėris, netrukus pastumėjęs Baltijos tautas Lietuvą, Latviją ir Estiją prie bedugnės krašto. 1940 metų birželį sovietų armija su savo tankais atžlegėjusi į Pabaltijį, okupavo ir aneksavo šias valstybes, virš jų iškėlusi baisų dvasinio genocido kirvį. Mes nepalūžome, mes likome gyvi.
Tai dar kartą įrodė 1989 metų rugpjūčio 23-oji. Tą dieną ir šiauliečiai, liks raunus upelis, įsiliejo į galingą vienybės upę, besiveržiančią į išsivadavimą. Tą dieną jau nuo pat ryto šiauliečiai būriavosi pergalės aikštėje, kur įvyko įspūdinga sueiga. Ir aikštės apipavidalinimas, ir visa atmosfera dar kartą priminė 40-ųjų birželį, kai tapome vergais po nušvitusią genialaus tautų mokytojo ir tėvo Stalino saulę. Trys karstai, apdengti tautinėmis lietuvių, latvių ir estų vėliavomis, simbolizavo mūsų gyvenimo pabaigą, kuri buvo paruošta tarp hitlerinės Vokietijos ir stalininės Rusijos pasirašius 39-aisiais nepuolimo sutartį ir po to sekusius slaptus protokolus. Raudonoji armija, prisidengusi skambių laisvės nešėjos vardu, vergyją atnešė ne tik trims Baltijos valstybėms. Raudonžvaigždžiai tankai nuslopino vengrų pasipriešinimą 1956-aisiais. Tie patys tankai užgesino Prahos pavasarį 1968-aisiais. Tie patys tankai įsibrovė į Afganistaną, sukėlė ten brolžudišką karą, kuriame už imperinius tikslus savo jaunas galvas paguldė ir Lietuvos sūnus. Šiandien Raudonojoje armijoje, dvasiškai ėmusiai pūti iš vidaus, pasidarė nebepakenčiama tiems, kurie turi atlikti karinę prievolę. Nestatutiniai santykiai, dorus ir nesugadintus žmonės privertė priešintis, arba bėgti namo, arba nusižudyti. Protestuodami prieš tokią tvarką šlovingosiuose SSSR ginkluotosiuose pajėgose, jaunuoliai pakviesti Lietuvos laisvės lygos ėmė gražinti karinius bilietus. Rugpjūčio 23 dieną įvyko Baltijos kelio akcija, kurios metu gyva žmonių grandinė, tvirtai susikibusi rankomis, nuo Vilniaus iki Talino išreiškė savo protestą grobuoniškam Molotovo-Ribbentropo paktui. Akciją surengė Lietuvos persitvarkymo sąjūdžio, Latvijos ir Estijos liaudės frontai. Su žvakutėmis, gedulo kaspinais perištomis vėliavėlėmis stovėjo jaunas ir senas, mokytojas ir darbininkas, studentas ir mokslininkas. Stovėjo netramdydami džiaugsmo ašarų
ir laisvai gėduodami visą amžių širdise nešiotas giesmes. O štai Pravdos laikraštyje netrukus pasirodė TSKP CK pareiškimas dėl padėties tarybinio Pabaltijo respublikose. Ši šventa ir taiki akcija sovietinėje imperijoje buvo suprasta, arba teisingiau pasakius, buvo sufalsifikuota, kaip kažkokia isterija. 2 milijonų žmonių grandinė, tiesiai pasakysiu, buvo norėta apipilti šmeišto paplavomis, atgrasinti mus nuo laisvės siekio. Kreipdamiesi į Pabaltijo moteris, taip vadinamo pareiškimo kūrėjai užsiminė apie kažkokias bėdas, kurios laukia mūsų vaikų. Vadinasi, reikėjo tikėtis represijų. Užgrobikas gali visai pasielgti, tačiau anot patarlės, šuoloja, o karavanas eina. Baltijos kelyje dalyvavo nemaža turistų ir svečių. Studentė iš Čekoslovakijos ir studentas iš Vokietijos Demokratinės Respublikos, iš Greifswaldo miesto Maikas Taifa, vieningai pabrėžė savo susižavėjimą Baltijos šalių vienybę, siekiant bendro tikslo tuo nuostabiu reginiu Lietuvos keliuose. Iš mūsų žemės niekas mūsų neišrovė ir niekas amžiais neišraus šaknų, įaugusių pas gimtą griovį, nebijančių ugnies, nei vėjo čiauraus. Šiuo Bernardo Brazdžionio posmu būtų galima užbaigti pasakojimą apie 89 rugpjūčio 23 dieną Šiauliuose, apie šiauliečių dalyvavimą Baltijos kelyje. Tačiau kova už Lietuvos laisvę tęsis ir po mūsų. Ir tie, kurie šį filmą žiūrės tada, kai mes jau būsime išėję, tegul toliau neš aukštai iškėlę trispalvę ir niekam neleis ją sutepti.